First of all, congratulations to our guys for winning the game. I thought we played a pretty good third quarter. Other than that, it was not consequent defensively over long stretches, which had to be addressed at halftime. I thought the guys responded well, and I wish Piano good luck with the playoff hunt. And that's it. Sveikinu komandą su pergale. Manau, kad sužaidėme ypač gerą trečią kėlinį. Gynyboje iki tol nebuvome pastovus, todėl per pertrauką reikėjo imtis korekcijų. Ir taip pat linkiu Pasvalio komandai sėkmės kovojant dėl vietos atkrentamosiose varžybose. Coach, could you be a bit more specific about the talk at the halftime? Because until that, defense and offense was okay, defense was not that okay, but first quarter it looked like everything got in place. I've talked about defensive things, obviously, you know, like tactical defensive things, focus, you know, mainly the focus, that was the main thing. Klausimas buvo, kas buvo kalbėta per pertrauką, nes pirmoje pusėje puolimas buvo geras, o gynyba prasta. Tai, žinoma, kalbėjome apie gynybą, šiek tiek apie taktinius dalykus, bet daugiausiai apie koncentraciją gynyboje. With first place locked in the regular season, is there something that's going to be changed in rotations, or will you keep playing just regular rotations last three games, I guess? That's a good question. We will see. We've been discussing the different scenarios, and normally it makes sense that going into the playoffs to find a rhythm with the rotation that you're looking for. The key question will be, when do you start that, you know, within these three games? And we have to find the answer as a staff. Klausimas buvo, užsitikrinus pirmą vietą reguliariajame sezone, ar bus pasikeitimo rotacija per būsimas trejas rungtynes. Tai treneris sakė, kad geras klausimas, pasižiūrėsime, svarstame įvairius variantus. Žinoma, reikia atkrintamosiom varžybom pajusti ritmą, tai reiks nuspręsti, kaip per šias trejas rungtynes tai padaryti. Sorry, I must take you, that's four games left, but that's nothing. Thanks. Too much. Thanks. We heard all those noises from the locker room. Can you share what's going on there? Because it looks like there are more noises than usual after a regular game. The players seems to have fun. I would assume locking the first place, is good, and they're enjoying that, I guess. So, you know, there's nothing else. It was Yankees' birthday yesterday, that plays a role, but other than that, nothing special. Rūbinė po šių rungtynių buvo kaip niekad garsi, kokios to priežastys, tai treneris sakė, kad komanda užsitikrino pirmą vietą reguliariame sezone, tai dėl to verta pasidžiaugti, taip pat buvo Jankūno gimtadienis vakar, bet nieko ypatingo. Labas vakaras, rungtynės tokios, kur žinot, ant pirmoj pusėj labai neblogai pataikėm ir susikūrėm tų metimų, jautėm laisvumą. Ir jautėm Žalgirio atsipalaidavimo, turbūt reiktų įvertinti taip. Trečiam kelinį, kaip ir eidami į aikštelę, žengdami į aikštelę, žinojom, kad Žalgiris pradės agresyviai gintis. Ir taip nutiko. 37 taškai per trečią kelinį. Bet suprantam, kaip mes šiandieną kokią sudėtim žaidėm. Tai tik noriu padėkoti, kad tikrai ne... Neišsigandom, ypač pirmoj pusėje tikrai, tai gražus akiai krepšinis, tu daug ekstra perdavimų su taikliais metimais, tai tiek, aišku, sveikinam Žalgirį su pelnyta parai. Šiandien tikslas, vienas iš tikslų buvo ir pataupyti šiek tiek jėgas su Prienų Sibet žaidžiat, kada poryt labai svarbias rungtynes, ar vis tiek galvojot apie pergalę? Ne, ta prasme, mes tikrai neatvažiavom pralaimėti čia ir ta prasme, su tą mintim gerai,
kiek pralaimėsim, tiek svarbu čia minutės. Ne, buvom nusimatę, kad turėsim rotuoti daugiau žaidėjus negu įprastai ir dažniau negu įprastai ir taip toliau, bet tikrai nekėlėm tos baltos vėliavos ir sakau, pirmoji pusė atrodo, kad tikrai tas krepšinis neblogas. Nors sakau, Žalgiris buvo atsipalaidavęs, tai dėl to mums tas krepšinis toks lengvesnis buvo, bet tikrai ypač, kaip matėt, ketvirtam kėlinį jau tikrai galvojom apie sekančias rungtynės. Kiek žinau, Šikšnius ir Lekūnas jau sugrįš po ryto, kaip Amigo, ar dar šį sezoną pasirinkti? Na, aš nežinau, ar jie tikrai sugrįš po ryt, kas liečia Lekūną ir Šikšnių, tai bet džiugu, jeigu Vaidai žinai ir... Vienas klubo atstovas. Ne, mes tikimės, taip, tai gal mes tikimės tikrai ir šiandieną net nevažiavo su komanda, gydosi, darosi procedūras, kad galėtų žaisti. O ar jie žais, sakau, tikrai sužinosim tik tai sekmadienį. O dėl Amigo irgi ten yra pakartotas magnetinis rezonansas, bus konsiliumas daktarų ir spręs, ar jisai gali jau pradėti žaisti ar ne. Kokia vieta reguliariam sezone jūs, tarkim, tenkintų, aišku, penkta taip, o kaip septinta ir ar aštunta jau būtų kaip tokia nesėkmė? Tai aš manau, kad šiuo atveju mum, kai mes beveik visą sezoną turėjom ir ėjom penktoj vietoj, tai mum bet kuri ne penkta jau yra blogas rezultatas dėl to, kad tu septynis mėnesius laikai kažkurią tai vietą ir paskutinto minutėm tu ją gali prarasti. Bet šiai minutėj mes tikrai nesiorientuojam į lentelę, kaip matė, ten yra labai karšta ir kiekvieną dieną ta lentelė keičiasi, tai mums svarbiausios dabar yra sekančios rungtynės ir orientuosimės į sekmadienį, o jau kaip kitos komandos žais, taip sužais ir tikrai čia mes varžovo neturim teisės nei rinktis, nei svajoti. Ir kelinti būsim su tuo reikia žaisti. Aišku, aštuntą vietą patys suprantam, kad tai yra jau mirties nuosprendis.